Aš esu Aistė Smilgevičiūtė, esu atlikėja ir esu šeimos moteris, auginu 3 vaikus, turiu vyrą. Aš esu Rokas Radzevičius, Aistės Smilgevičiūtės vyras, gyvename kartu jau 15 metų, auginame 3 vaikus, laisvalaikiu, kuriu dainas. Žmonai. Ir ne tik žmonai, ir apskritai dainas, kuriu ir savo kartais pas dainuoju, ir kitiems. Dar ir kitokius įvairius kūrinius. Man Lietuvos Respublikos pilietybė yra tarsi duotybė pirmiausia. Nes aš gimiau, aš iš karto tapau Lietuvos pilietė ir priimu šitą dalyką kaip dovana, kaip daugelį dalykų, kuriuos aš priimu iš aplinkos, galima sakyti, tai tarsi nuo manęs nepriklauso, bet iš kitos pusės, tai man suteikia daug, net pavadinčiau, turtų, kuriuos aš turėčiau ir puoselėti, ir saugoti, ir stengtis perduoti savo vaikam. Taip pat tai man suteikia ir pareigų. Aš turiu šiokių tokių pareigų savo valstybei. Mano branda sutapo su mokyklos pabaigimu, ne branda, ta prasme, Lietuvos Respublikos atkūrimas sutapo su mano mokyklos pabaigimu praktiškai. Tai aš mokykloje aš buvau toksai nelabai geras, maištininkas buvau prieš, dariau nelabai gerus darbus, visokius, kas nelabai patiko to meto sistemai. Grojom roko muziką, punk roką visokį grojom ir taip toliau, visi skutų širpinom. Ir vis tiek, bet to viso maišto dalis tai vis tiek buvo kažkoks, tai mes visi norėjom iš tikrųjų laisvos Lietuvos. Tai ta Lietuvos Respublikos pilietybė ir visas tas tai buvo kaip stebuklas. Ir ta tokia duotybė, kurią vertinu.